Jau prasideda šaltasis karas su peršalimo ligų virusais, kurių mokslininkai priskaičiavo ne 200 ir gripo virusas tik vienas jų. Pats laikas ruošti ginklus, o jų visą arsenalą turi fitoterapeutas Juozas Ruolė. Užsukime pas jį. Medicinos dar iki galo nepažinta žmogaus imuninė sistema kasdien pateikia staigmenų. Fitoterapeutai įsitikinę, kad augaluose slypinčios gydomosios savybės gali pažadinti slaptas imuniteto galias. Temperatūrai vėstant pirmiausia į tai reaguoja mūsų gleivinė, tiksliau burna. Užtenka nedidelio skersvėjo ir ima ryškėti uždegimo požymiai. Uždegiminių procesų metu, tai yra ginantis audiniam ir gleivinėje nuo perkaitimų ir peršalimų, esančios bakterijos mūsų burnoje bei nosiaryklėje virusai dažnai randa idealią terpę daugintis. Tuoj pat pakviečiami leukocitai, makrofagai ir stengiamas nuo tų virusų bei bakterijų apsiginti. Vėl uždaras ratas. Uždegimas, virusas, bakterija ir pamažėlį infekcija slenka per ryklę žemyn į trachėją ir į bronchus. Ir štai atrodo nekaltai, nepiktavališkai, mes nori ar nenori susirgam ryklės uždegimu arba tracheitų. Vos pajutus pirmuosius peršalimo simptomus, svarbu pasirūpinti savimi, likti namie, gerti šiltas vaistažolių arbatas, stiprinti imunitetą. O ką daryti tiems, kurie negali sau leisti gulėti lovoje ir sirgti negali? Bėgantiem ir išgalintiem nusipirkti yra preparatai, kuriuose yra deriniai eterinių aliejų, prieš uždegiminių medžiagų ir tie deriniai yra gana geri ežuolės preparatuose. Ir baltažiedės, siauralapės, rausvažiedės ežuolės preparatuose. Tai tiesiog tūkstantiniam studijom yra įrodytas jų ir prieš uždegiminis veikimas, antioksidantinis veikimas. Ežuolėje esančios medžiagos nori atiduoda elektronus agresyvių medžiagų mūsų organizme. Ežuolėje esančios medžiagos, reiškia, aktyvina tas vadinamasias viską naikinančias ląsteles, bakterijas ir virusus bei grybelius, tai makrofagus. Ir tikrai pagausina aplink, ir jeigu mes padarytumėm pjūvį aplink uždegiminį židinį, ir kuriame jau yra bakterijų ir virusų, tai ten rasim milijoninius kiekius makrofagų. Ir jie ateina, bakteriją sugauna ir ją pašalina. Žinoma, dar yra tuo gerai, kad apsaugo ežuolėje esančios veikliosios medžiagos ir mūsų gleivinės struktūrą, tai yra vadinama jungiamą į audinį. Jo neardo, jį sustiprina. Ant jo leidžia vėl atsinaujant normaliom gleivinės ląstelėm. Tad ežuolė ne tik tai prieš virusus ir bakterijas duoda gerą efektą ją vartojant, bet taip pat ir slopina vėžinių ląstelių augimą, sustabdo jų augimą jau pašalinus pirminį vėžio židinį. Tai yra prisideda prie kovos su metastazėmis. Nors vasarą visi valgėm daug daržovių ir vaisių, bet deja tikrai ligos ir virusai užpuolė. O jeigu manęs paklaustų, ką naudočiau pati ir ką siūlyčiau savo artimajam, tai pagrindiniai 2 augalai būtų, kuriuos rekomenduočiau imuniniai sistemai pastiprinti. Tai būtų baltažiedė, rausvažiedė ežiuolė ir Lietuvoje jau pakankamai gerai žinomas augalas, tai unkarija. Dar kitaip vadinamas vilkakora arba liaudiškai dar žinomas kaip katės nagas. Iš ežiuolių genties mokslininkai jau įrodė, kad imunostimuliuojančias savybės didžiausias turi baltažiedė ir rausvažiedė ežiuolė, o iš augalų tikrai stipriai jas pralenkia unkarija. Be to, žiemą ir rudenį labai yra naudingas mirtolis, tai yra 3 eterinių aliejų eukalipto, pušų ir citrusų darinys, kuris dezinfekuoja kvėpavimo takus, palengvina kvėpavimą, lengvina kosulį, kai mes kostim. Žmonėms, kurie susirūpino savo imunitetu, norėčiau priminti maisto papildą Echinafit ir Echinafit Mini, į kurios sudėtį ir įeina mano išvardinti augalai. Tai yra baltažiedė, rausvažiedė ežiuolė, unkarija ir milurtolis. Tad maisto papildas Echinafit ir Echinafit Mini
tiems, kas negali praryti didesnės kapsulytės. Tai gerai imuniniai sistemai palaikyti, atsparumui bei kvėpavimui palengvinti.